Naktį gimė kūdikis, užmerktom, nematančiom akutėm, silpnom, nevaldomom, niekur nenueinančiom kojom, rankutėm, vis tiklai suvystytom, negalinčiom nieko apglėpti. Dievo žodis išėjo ieškoti, kas buvo prarasta, žemė nukritusių, begestančių jo paties atspindžių. Naktį gimė kūdikis, gimė kalno atšlaisės šaltojoj oloj, nes nebuvo vieto šiltoj užeigoj. Paguldė jį ant šieno ėdžiose, nes nebuvo lopšelio. Dievo žodis išėjo ieškoti, kas buvo prarasta. Jį atstumusio užeigo savininko, iš didaus savo pavaldinių galvų skaičiuotojo imperatoriaus Augusto, pavydaus karaliaus Erodo ir begalės kitų, žemė nukritusių, begestančių jo paties atspindžių. Dieviškasis žodis, bežadis, kad jo atspindžiai vėl dieviškumu sušvistų. Kūrėjo žodis, bejėgis, kad kūriniai jo jėga vėl galėtų. Viešpats, nusileidęs tarnauti savo tvariniams, nepanorėjusiems jam tarnauti. Naktis buvo tamsi ir šalta. Ta naktį gimė kūdikis. Ir žodis, dieviškasis žodis atėjo atrasti, kas buvo prarasta. Oh.
tauta gyvenusi tamsoje išvydo didžią šviesą. Gyvenusiems nevilties šalyje užtekėjo šviesybė. Tu išaukštinai tą tautą, suteikiai jai didį džiaugsmą. Tavo akivaizdoje jie džiūgauja, lyg pjūties džiaugsmu, lyg dalydamiesi grobiu, nes kūdikis mums gimė, sūnus duotas mums. Jis bus mums valdovas, jo vardas bus nuostabasis patarėjas, galingasis Dievas, amžinasis tėvas, ramybės kunigaikštis. Jo viešpatavimas be ribų, o taika begalinė. Jis viešpataus Dovido soste ir valdys jo karalystę, tvirtins ir palaikys ją teismu ir teisumu, dabar ir per amžius. Thank you.
Išišajo kelmo išauks atžala. Šio šaknies pražys pumpuras. Ant jo ilsėsis viešpatės dvasia. Dvasia išminties ir įžvalgos. Dvasia patarimo ir narsumo. Dvasia pažinimo ir viešpatės meilės. Jo džiugesys bus viešpatės meilė. Jisai ne pagal išorę ateis. Ne pagal nuogirdą spręs, pagal teisumą teisės vargšus, nešališkai išspręs krašto vargdienių bylas. Teisumas bus jo juosmens diržas, ištikimybė jo strėnų juosta. Tada vilkas viešės pas avį, leopardas gulsis su ožiuku. Veršis ir liūtukas gainysis kartu. Jos prižiūrės mažas vaikas. Karvė ir lokys bus kaimynai. Kartu gulės jų jaunikliai. Liūtas es šiaudus kaip jautis. Kūdikis žais priengės lindynės. Mažylis kiš rankai gyvatės urva.
Visame mano šventajame kalne nebus vietos jokiai skriaudai, nei jokiai niekšybei. Nes žemė bus kupina viešpatės pažinimo, tarsi jūros vandenų apsamta. Every
Gabrielius buvo Dievo pasiūstas į Galilėjos miestą, kuris vadinasi Nazaretas, pas mergelę, sužadėtą su vyru vardu Juozapas iš Dovydo namų, o mergelės vardas buvo Marija. Atėjęs pas ją, angelas tarė: sveika, malonėmis apdovanotoji, Viešpats su tavimi. Išgirdusi šiuos žodžius, jis sumišo ir galvojo sau, ką reiškia toks sveikinimas. O angelas jai tarė: nebijok, Marija, tu radai malonę pas Dievą. Štai tu pradėsi įščiuose ir pagimdysi sūnų, kurį pavadinsi Jėzumi. Jisai bus didis ir vadinsis aukščiausiojo sūnus. Viešpats Dievas duos jam jo tėvo Dovydo sostą. Jis viešpataus Jokūbų namuose per amžius. Ir jo viešpatavimui nebus galo. Marija paklausė angelą: kaip tai įvyks, jeigu aš nepažįstu vyro? Angelas jai atsakė: šventoji dvasia nužengs ant tavęs ir aukščiausiojo galybė pridengs tave savo šešėliu. Todėl ir tavo kūdikis bus šventas ir vadinamas Dievo sūnumi. Tada Marija atsakė: štai aš, Viešpaties tarnaitė, tebūna man, kaip tu pasakei. Ir angelas pasitraukė. Angelus Domini, nuntiavit Marie, et concepit Spiritus Sancto.
Anomis dienomis išėjo Ciesoriaus Augusto įsakymas – surašyti visus valstybės gyventojus. Taigi, visi keliavo užsirašyti, kiekvienas į savo miestą. Taip pat ir Juozapas ėjo iš Galilėjos miesto Nazareto į Judėją, į Dovido miestą, vadinamą Betliejumi, nes buvo kilęs iš Dovido namų ir giminės. Jis turėjo užsirašyti kartu su savo sužadėtine Marija, kuri buvo nėščia. Jiems tenai esant, prisiartino metas gimdyti. Ir ji pagimdė savo pirmagimį sūnų. Suvystė jį vystyklais ir paguldė ėdžiose, nes jiems nebuvo vietos užeigoje. Thank you.
Toje apylinkėje nakvojo laukose piemenys ir pakaitomis budėdami sergijo savo bandą. Jiems pasirodė viešpaties angelas ir juos nutvieskė viešpaties šlovės šviesa. Jie labai išsigando, bet angelas jiems tarė: nebijokite, štai aš skelbiu jums didį džiaugsmą, kuris bus visai tautai. Šiandien Dovido mieste jums gimė išganytojas. Jis yra viešpats Mesijas. Ir štai jums ženklas. Rasite kūdikį suvystytą vystyklais ir paguldytą ėdžiose. Umai prie angelo atsirado gausi dangaus kareivyje. Ji garbino Dievą giedodama: garbė Dievui aukštybėse, o žemėje ramybė jo mylimiems žmonėms. Kai angelai nuo jų pakilo į dangų, piemenys kalbėjo vieni kitiems: bėkime Betliejų pažiūrėti, kas ten įvyko, ką viešpats mums paskelbė. Jie nusiskubino ir rado Mariją, Juozapą ir kūdikį paguldytą ėdžiose. Išvydę jie apsakė, kas jiems buvo pranešta apie šitą kūdikį. O visi žmonės, kurie girdėjo, stebėjosi piemenų pasakojimu. Marija dėmėjosi visus šiuos dalykus ir svarstė juos savo širdyje. Piemenys grįžo atgal, garbindami ir šlovindami Dievą už visą, ką buvo girdėję ir matę, kaip jiems buvo paskelbta. Thank you.
gimus Judėjos Betliejuje karaliaus Erodo dienomis, štai atkeliavo į Jeruzalę išminčiai iš rytų šalies ir klausinėjo, kur yra gimusis žydų karalius. Mes matėme užtekant jo žvaigždę ir atvykome jo pagarbinti. Tai išgirdęs, karalius Erodas sunerimo, o su juo ir visa Jeruzalė. Jis susikvietė visus tautos aukštuosius kunigus bei rašto aiškintojus ir teiravosi, kur turėjęs gimti Mesijas. Tie jam atsakė, Judėjos Betliejuje, nes pranašas yra parašęs. Ir tu, Judo žemės Betliejau, anaip tol nesi menkiausias tarp žymiųjų Judo miestų, nes iš tavęs išeis vadas, kuris ganys mano tautą Izraelį. Tuomet Erodas, slapčia pasikvietęs išminčius, smulkiai juos išklausinėjo apie žvaigždės pasirodymo metą ir siūsdamas juos į Betliejų tarė. Keliaukite ir viską sužinokite apie kūdikį. Radę praneškite man, kad ir aš nuvykęs jį pagarbinčiau. Išklausę karaliaus, išminčiai leidosi kelionin. Ir štai žvaigždė, kurią jie buvo matę užtekant, traukė pirmą, kol sustojo ties tą vietą, kur buvo kūdikis. Išvydę žvaigždę, jie be galo džiaugėsi. Įžengė į namus, pamatė kūdikį su motina Marija ir parpuolė ant žemės jį pagarbino. Paskui jie atidengė savo brangenybių dėžutes ir davė jam dovanų – aukso, smilkalų ir miros. Sapne įspėti nebegrįžti pas Erodą, kitų kelių pasuko į savo kraštą. Yes.
Pradžioje buvo žodis. Tas žodis buvo pas Dievą ir žodis buvo Dievas. Jis pradžioje buvo pas Dievą, visa per jį atsirado. Ir be jo neatsirado nieko, kas tik yra atsiradę. Jame buvo gyvybė ir ta gyvybė buvo žmonių šviesa. Šviesa spindi tamsoje ir tamsa jos neužgožė. Buvo tikroji šviesa, kuri apšviečia kiekvieną žmogų ir ji atėjo į šį pasaulį. Jis buvo pasaulyje ir pasaulis per jį atsiradęs, bet pasaulis jo nepažino. Pas savuosius atėjo, o savieji jo nepriėmė. Visiems, kurie jį priėmė, jis davė galę tapti Dievo vaikais. Tiems, kurie tiki jo vardą, kurie ne iš kraujo ir ne iš kūno norų ir ne iš vyro norų, bet iš Dievo užgimė. Tas žodis tapo kūnu ir gyveno tarp mūsų. Mes regėjome jo šlovę, šlovę tėvo viengimio sūnaus, pilno malonės ir tiesos.
Kur tu eini, našlaičių tyla raudos. Ir saulėn galvas kelia, gėlės prasiskleidę. Vainikais puošia tavo taką vargo liaudis ir iš visų širdžių viena malda te aidi. Taikos dvasia, būk visose pasaulio dienose. Kur tu esi, ten kerštas nesilanko, ten laikuos ne kryžiai, ne lavonai, ten dievo derlių darbo rankos renka ir vieną maldą gieda milijonai. Taikos dvasia, būk visose pasaulio dienose. Taikos dvasia, būk visose pasaulio dienose. Kas šauks tave audringą naktį klaikę, kaip ryčmečio šviesi žara ateiki. Ir neužgesk, kaip saulės veidas gesta, kad visos tautos tavo šventę švestų, kad visos dienos būtų tavo puoštos, kad būtum tu visų kelionių uostas.